With your agreement, I will speak in Lithuanian, Mr. Chairman. Chairman, Commissioner, colleagues, Lukashenko prieš ketverius metus viešai pareiškė, kad Astravo atominė elektrinė, citatos pradžia, turi būti pigiausia iš visų tų, kurias rusai ir kiti pastatė pasaulyje. Citatos pabaiga. Tai girdėdamas, aš išsigastu. Ir aš manau, nebūsite ramus ir jūs. Būtų jokinga tai girdėti, jeigu nebūtų labai liūdna. Astravo elektrinė savavališkai ir taupant saugumo sąskaitą statoma toliau, pažeidžiant ESPO ir Orhuso tarptautinės konvencijas, netlikus jokių privalomų stres testų ir blogiausia, vagiant, kaip tai buvo įprasta sovietinėse statybose. Prie pat ES sienos ir 50 km nuo Vilniaus vyksta nelegalios ir nesaugios statybos. O mes šiandien girdime komisijos pasiaiškinimus, kurie, atsiprašau, ponia komisarė, buvo ir yra nepakankami. Sprendimas statyti Astravo elektrinę yra politinis Maskvos sprendimas. Tai sprendimas išlaikyti energetinę įtaką regione. Atsibuskime, kol nevėlu. Kompromisai su branduoliniu saugumu yra tiesus kelias į katastrofą. Juk reikalą turime su diktatoriumi Lukašenka, kuris kūrė savo branduolinę valstybę. Jei jis neišmoko Černobylio pamokų, gerbiami ponai, tai ar išmokome mes jas patys? Aš noriu priminti visiems, branduolinės katastrofos nepripažįsta sienų. Kolegos, sprendimas yra tik vienas. Nesaugios atominės statybos privalo būti sustabdytos. Kad Astravo atominė būtų svarstytina, reikalingas nuolatinis kritinis dialogas, suteikiantis galimybę Europos komisijai nuodugniai tikrinti ir prižiūrėti šias statybas. Reikalingas tvirtas ES atsakas tiek Minskui, tiek Maskvai. ES privalo panaudoti visą savo derybinę galią. Nematau jokių priežasčių, kodėl Baltarusijos atžvilgių ES neturėtų pritaikyti branduolinių derybų su Iranu modelio patirties, įtraukiant ir Jungtinių tautų saugumo tarybą. Dėkuoju.